Rinkodaros guru. Sveiki, mėlyžinių radio klausytojai, čia Giedrius Juozapavičius ir laida Rinkodaros guru. Šiandien svečiuose turiu viešnę Liną Vigraitę. Labas, Lina. Labas, Giedriau. Lina yra agentūros Dear Problem vadovė, CEO. Netaip dažnai pas mane CEO būna įmonės vadovai čia studijai, dažniau kažkaip būna marketingo vadovai, arba marketingo žmonės atsakingi už marketingo funkciją, ar tai būtų agentūra, ar tai būtų įmonė. Bet kartais atkeliauja ir įmonės vadovai. Ir su Lina mes turime tokią ambicingą, labai plačią ir didelę temą, ir manau, kad mes jos kažkokį gabaliuką pabandysim pakrapštyti arba pasižiūrėti. Pabandysim. Tai kalbėsim apie prekinių ženklų drąsą marketingą ir komunikacijai. Taip skamba labai ambicingai ir labai daug. Bet Lina, gal pradėkim nuo pat pradžių. Vėlgi pačios agentūra dirba vėlgi su skirtingomis įmonėmis, su skirtingais prekiniais ženklais. Tai dabar, tai kur slepiasi ta brandų problema šiandien? Mes lekiam. Skubam. Mes skubam, mes lekiam, mes nepasiruošėme rimto sprendimo, pagrįsto sprendimo. Sprendimo pagrįsto realia, tikra, nepagražinta problema, kurią reikia gebėti priimti, ją reikia gebėti atsikasti ir tikrai rasti tą tikrąją problemą ir tada ją spręsti. Ir kai mes jos neturim, mes lekiam, mes bandom. Šaudom ten, šaudom kitur. Ir kuriam patys savo tolimesnės problemas. Tai tokie lekiantys mes esam šiandien. Ir tai turi savo pasekmes. Turi savo pasekmes biudžetuose, turi savo pasekmes investicijų gražoje, turi savo pasekmes pasitikėjime, kanalais, pasitikėjime agentūromis ir dar kažkom, ar ne? O tikrai sustojus pačioj pradžioj, ypač su kūrybinė agentūra, aš pati esu iš kūrybinės agentūros, ar ne, sustojus pačioj pradžioj gavus užduotį ir jie gerai, gerai pakrapščius ir atradus tas tikrasis problemas, mes tikrai žinotumėm, ką mes darysim, kiek laiko tai gali trukti, kokiuose kanaluose tai reikia daryti, ar ne. Ir tą galėtumėm daryti nuosekliai. Ir tą galėtumėm pasimatuoti. Tai tas, dabar kas tas krapštymas yra tos problemos? Ar ne, gal pirmiausiai, kodėl mes lekiam? Ar mus šitoj vietoj, mes turim tokį didžiulį spaudimą iš viso gyvenimo tempo ir visuomenės, ar tai yra tapę, na, tiesiog tą tokią, na, privaloma DNR versle, tu negali neskubėti. Iš kur tas lėkimas yra visose srityse ir tame tarpe marketinge? Lėkimas yra galimybių spektre, iš principo, ar ne, yra labai didelės galimybės kanalais, nežinau, kūrybiniais sprendimais ar dar kažkur daryti vieną ar kitą komunikacinį sprendimą. Sprendimai yra tai, kad mes vis dar per mažai planuojame, turime per mažai ilgalaikių planų, tai yra per mažai skiriame dėmesio ilgalaikiams planams, bent metiniams ar 2 metų, ar ne. Mes visi turime tos trumpalaikius, ar ne, kažkokius tikslus, matuojamės mėnesių, o aišku, tai iš karto mus veda į tam tikrus greitus sprendimus ir greitas medijas, ir mes tenais užsivaliam, mes kuriam tą greitą turinį ir vėl kuriam, ir vėl kuriam. Ir Bet verslas šitaip ir sukas iš kitos pusės, žiūrėk, visi nori greito rezultato. Jeigu pakalbėtumėm, nes dabar pati įmonės vadovė, bet tokios kūrybinės įmonės, kūrybinių industrijų įmonės vadovė. Taip. Bet kaip kalbi su verslo įmonėm, tai vadovai nori čia ir dabar. Turiu klausimą, turiu produktą, noriu pardavimų. Ir kaip jau ten bus su mano to įvaizdžiu, su mano ta reputacija, dievai te žino, būtų gerai, kad būtų gerai, bet man reikia rezultato dabar, pardavimo reikia dabar. Atėjo COVID-as pandemija, rezultato norim dabar, negalim laukti, kol jisai pasibaigs. Tai ko gero tai programuoja pati verslo supratimas ir filosofija, kad norim greitos gražos. Mes norim greitos gražos, bet ne visi. Aš nemanyčiau, kad tai yra panacėja, ta greita graža iš tikrųjų. Aš manau, kad rinkodaroje
ir aš manau, sulėtinti tą tempą iš principo gali, kai ta tendencija, kad rinkodara tampa verslo konsultantu, tampa strateginiu verslo partneriu, ar ne, ir kai mes tapsime tokie, mes ir kuo daugiau mūsų tokių bus strateginiuose pokalbiuose, aš manau, ir tas tempas po truputėlį mažės, kadangi mes aiškinsimės ir kalbėsim ir būsime komanda, ar ne, kalbantį apie tai, kokie veiksmai yra reikalingi trumpuoju periodu ir kokie veiksmai reikalingi, kad mes ilguoju periodu turėtumėm didesnę gražą arba kad apskritai ją turėtumėm ir kad mes apskritai ten būtumėm ilguoju periodu. Nes verslas, jis nori čia ir dabar, taip, bet jis tikrai nenori numirti po metų. Aš manau, jis nori gyventi ir metus, ir du, ar ne, ir tikrai yra ambicijų, kuriasi brandai, kuriasi prekių ženklai, kurie nori būti ilgalaikėje perspektyvoje, užsiauginti galbūt, nežinau, patį save, o galbūt užsiauginę po 10 metų, 15 metų parsiduoti. Tai tam reikia padirbėti ir tam reikia ilgalaikės perspektyvos. Taip žiūrint į, kaip kalba ten už Atlanto, ar ne, žmonės apie 40% sako, yra rinkodaristai skiria laiko apskritai ilgesniam planavimui. Sakyčiau, Lietuvoje vis dar tai yra mažesnis skaičius. Mes į trumpą laiką esam susiorientavę labiau, o tikrai reikėtų bent to balanso 50-50. O kaip pavyksta su įmonėmis kalbantis ir jų problemas, einant spręsti jų problemų, įtikinti, kad vis dėlto reikia to tokio į strategiško ilgalaikio požiūrio, o ne į trumpalaikius, tik tai tikslus orientuotis? Dėl to, kad trumpalaikiais šuoliais keliaujant, elementoriškai žmonės pavargsta. Tai yra natūralu. Ir tai neduoda tos reikiamos gražos. Nes mes pradedam matuoti praėjusį mėnesį su šiuo mėnesiu, vėl praėjusį mėnesį su šito mėnesiu ir paskui pasiklystame visuose šituose skaičiuose ir galų gale nebežinom, ką daryti. Nebežinom, ką mes turėjom daryti ir kodėl mes tai darom. Tai taip. Man labai, žinai, vėl dar įdomis, dėl toks labai įdomus kampas nuskambėjo. Kaip mes kalbam apie ilgalaikį perspektyvą, apie ilgalaikius tikslus, tai kiek čia yra drąsūs prekiniai ženklai tame planavime ir tada to savo pozicijos išsakyme tavo manimu? Kas iš viso, gal iš viso drąsus prekės ženklas yra tavo suvokimu? Aš manau, kad drąsus prekės ženklas šiandien yra tas, kuris gali leisti savo patylėti. Oho. Taip, aš manau, kad dabar šiai dienai galbūt stoka gali būti geresnė reklama. Nes turinio užtenka, reklamos užtenka. Dabar su dirbtinio intelekto įrankiais mes ir turinį, ir vaizdelį galime labai greitai susigeneruoti ir tą darysim ne tik kiekvieną antradienį, nes taip reikia, man kažką sakė, ar ne, bet galbūt ir antradienį ir jau ketvirtadienį aš tą galėsiu padaryti paprastuoju būdu, ar ne, ir to turinio bus dar daugiau. Tai drąsus prekės ženklas kalba tada, kai jis turi ką pasakyti, ir kai jis turi ką pasakyti, jis tame yra nuoseklus. Tai nuoseklumas, mano galva, yra drąsa, neieškojamas kažko naujo yra drąsa. Gebėjimas patylėti arba kalbėti tada, kai tu turi ką pasakyti, yra drąsa. Nebėgti paskui, nežiūrėti, ką kitas daro. Jeigu kažkas tik toko, nežinau, šokių šoka ar rilsus gamina, galbūt rinkodara, dirbdama komandoje su pardavimu skyrimu, gali nuspręsti, kad, žinai, ne rilsą aš sukursiu, bet aš vat pardavimo skyrių žmogų į pardavimo formulę nusiųsiu ar dar kažkur, ar ne? Galbūt ten bus didesnė graža apskritai verslui. Drąsus prekės ženklai dirba komandose, rinkodara su pardavimais, rinkodara su personalo žmonėmis. Net ir finansus reikia įtraukti. O kaip drąsa koreliuoja vėlgi su įmonės, nežinau, vertybiniu stuburu? Ar čia vis dėlto dvi paralelės ašys? Įmonės vertybės, prekės ženklo vertybės yra labai svarbu. Nu, čia klasika, mes iš prekės ženklo tikimės žinojimo, ar ne, vardant ko mes jį perkam, jį vartojam, jį žinom arba jį stebim, ar ne. Tai prekės ženklai tai turi daryti. Bet vertybė yra tas vertybės užsirašyti, kad įmonės jos žinotų, apie ką kalbam, kas yra jų vertybė, ir tai būtų per visas kompetencijas paskirstyta, ar ne?
kai mes žinome, kai kiekvienas skyrius žino tą vertybę ar ne, ir tai yra užrašyta, netitinka tokie dalykai, kai ateina naujas rinkodaros vadovas ir sako, žinai, man atrodo kitaip. Ir staiga vertybių sistema pasikeičia, prekės ženklas pasikeičia ir mes vėl žiūrime kokius nors ten prekės ženklas stiliaus knygas arba dar kažką, ieškom naujo šūkio, nes taip naujai atėjusiam žmogui atrodo. Tai vertybė yra svarbu, bet svarbu ją užsirašyti ir jinai turi tapti įmonės vertybė, prekės ženklo vertybė, ne to žmogaus, kuris sukūrė. Štai, man atrodo, aš kai dirbu su įmonėm irgi konsultavimo srity ir būtent mes turim strateginės sesijas ir kalbam apie įmonės vertybę, misiją, viziją. Nesvarbu, gali būti ten ar proceso strateginių analizių, norint susidėlioti įmonės tikslus ar sukabinti įmonės tikslus su rinkodaros tikslais kontekste. Tai irgi mano esminis akcentas būna, kad įmonės vertybės visų pirma yra jai, jos darbuotojams, jos partneriams ir išoriniams auditorijoms. Mhm. Tai visų pirma, kad jie susišnekėtų, kad kalbėtų tą pačią prasme ir jie samdytų tokius specialistus, kurie, vat kaip mini, kad nereikėtų jam atėjus daryti revoliucijoj, žinotų į kokią vertybišką įmonę eina, kokia tenais yra kultūrinė aplinka arba kas toje vietoje yra vertybiškai svarbu. Tada yra, na, ko gero, daug efektyviau ir samdoje, ir žmogaus įsileime, ir tos įmonės funkcionavime, ir tarp disciplininiam, ir būtent tarp funkciniam, tarp skyrių vieniems su kitais. O kai mes kalbam apie prekinį ženklą, nu, tai turbūt prekės ženklas jis turi savo pozicionavimą, turi savo kryptį, jisai iš principo turbūt turėtų tik tai turėti tam tikrą sąsają su vertybėmis įmonės, kad kardinaliai jo pozicionavimas neprieštarautų tom vertybėm, bet jis spalvų, atspalvių, perverkų gali turėti 100 kartų daugiau, nes ypač jeigu įmonė turi ne vieną prekinį ženklą, tai nu, logiškai skirtingom auditorijom patinka dalykai. Ne, logiškai, įmonės turi skirtingos prekės ženklus, kurie atstovauja skirtingą paslaugą ar produktą pardavimą, ar ne, kurie yra parduodami arba reikalingi ir įdomus skirtingoms auditorijoms, tai jie turi iš esmės skirtis, žinoma. Bet čia tada atsiranda, mes turime tada tas strategijas, ar mes ten turime branded house, ar house of brands dalykus, ar ne, tai yra apsisprendimas. Jeigu įmonė turi savo vertybę, tai turbūt ir ne, kurią nori transliuoti per, gali ir nori transliuoti per skirtingus savo produktus ir paslaugas, tai tikriausiai jie darys tą, atsiprašau, už anglišką branded house versiją ir bus tikras, kad ar ne, gali tą ir duoti žmonėms, bet dėl to labai buvo gera pastaba, iš tikrųjų, kad žmonės turi žinoti ir ta vertybė turi užrašyti, jin turi būti tarp discipliniška, tarp kompetencijų labai aiškiai žinoma. Pasinaudosiu progą, mes darėme agentūros rebrandą, ne taip senai, keletą savaičių atgal ir iš ESCO kūrybinės agentūros pavirtume Idea Problem agentūrą ir mes ją garsiai paleidome tik tada, kai aiškiai užsirašėme savo kultūrinius kodus. Kai visą prekė ženklo strategiją, kurią kūrėm metus laiko, mes ją užsirašėm, kai jinai buvo aiški tiems, tai žmonių grupiai, kuri dalyvavo strateginiuose sesijos ir kūrė, ir kai mes tai ištiražavome, ar ne, į vidinės komunikacijos priemonės, sakau, kultūrinius kodus, ar ne, brand mantras ir panašius dalykus. Ir kai tai tapo pasiekma kiekvienam žmogui, vat, vienu paspaudimu, tada mes pradėjom garsiai kalbėti ir išorę, nes tai, kad tu darai viduje, vienaip ar kitaip atsispindi, matosi ir tai turi sutapti su tuo, koks tu esi iš tikrųjų, kaip tu ir ką sakai viduje ar ne, ir kaip tu transliuoji. Ir kai yra tie kultūriniai kodai viduje, kai yra tos vertybės integruotos ir į prekę ženklą ir panašiai, kaip ir sakai, yra samda, tu tada jau atitinkamus ir klausim formuoji, tu žiūri, kokie ateina žmonės, nes tu nori, kad būtų tasa, tu nori, kad prekė ženklas būtų ilgalaikis, ar ne, ilgalaikiai perspektyvoje, nes jeigu būtų kažkam, vat, nežinau, leidę per tuos 40 metų, kol mūsų ir ten dar daugiau Coca-Cola prekės ženklas gyvuoja, tai tikrai su atėjusiais naujais rinkodariais biudžetais mes Coca-Cola būtume matę ir raudoną, ir mėlyną, ir žalę, ir geltoną, nes va taip atėjusiam naujiems žmonėms galbūt atrodo, ar ne, bet buvo aiškiai užrašyta ir pasakyta, tu ateini pas mane ir mes tęsim. Mes dirbsim kartu, kai tu man galėsi patarti, jau žinodamas, kokie mes esam, kai tu man galėsi patarti, aš priimsiu tavo patarimą ir mes kartu spręsim, ar mes darom pokytį.
Lina, čia taip įdomiai tas mūsų pašnekesys Vilnijo, tai žinai dabar dar ties ta drąsa ir komunikacija, pagrįžkim, vis tiek komunikacija, kaip ir pačioj minėjai, labai, labai svarbu ir tas reklaminis triukšmas, tai dabar ar tavo manimu drąsa komunikuoti ir drąsiai komunikuoti irgi yra ta drąsa? Ar tai yra tiesiog, nežinau, komunikacijos stilius, bet nebūtinai pačio prekinio ženklo ar įmonės drąsa? Drąsa gali būti prekės ženklo komunikacijos stilius. Taip, šokiruoti ar ne, būti netikėtų. Taip, tai gali būti komunikacijos stilius. Bet drąsa gali būti ir Kalbėti taip. Apie nepatogius klausimus. Konkrečiai, pavyzdžiui, ar tai yra drąsa ar ne prekės ženklui? Didelė drąsa kalbėti apie nepatogius klausimus. Didelė drąsa prekinės ženklams pripažinti, kad tu esi netobulas. Ar ne? Didelė drąsa pasakyti, kad aš suklydau. Tiesi, šviesiai ir aiškiai, ar ne? Ir būti atviru. Būti savimi. Aš manau būti savimi. Nesidaryti per petį ir nesižiūrėti ten tų srautinių sėkmės istorijų, kurios įkvėpia, nuo kurių norisi paskui užsidaryti, kur norisi detoksikuotis. Bet būti savimi ir kurti savo turinį. Apsisprendus, kas tu toks esi ir ką tu nori pasakyti. Tu turi turėti savo žinią. Ir jos laikytis. Ir mano galva, mes turime čia didžiausią drąsos toką, kad mes neapsisprendžiam. Arba apsisprendę išsigastam. Nes kai mes apsisprendėm, pasakom, mes norime pasakyti tai, ar ne? Tada mes ieškom ir turime ieškoti jau tada įvairių kūrybinių formų. Mes konkretų pavyzdį paimkite, pavyzdžiui, LGBT bendruomenės palaikymas. Taip. Kiek yra prekinių ženklų, kurie palaiko, bet bijo apie tai pasakyti. Arba formaliai. Socialinė problema viena paimkim neįgalumas, paimkim gerai tą patį smurtą. Karas galbūt buvo aktyviau, žinia tokia aktyviau taip. Paimta, bet ir tai, kiek liko prekinių ženklų paraštėse, kurie tyliai darė ir neturėjo drąsos pasakyti, kad jie irgi išėjo su verslais, kad jie rėmė, kad jie davė paramą, kad kažkam tai buvo nedrasu, nes jiem atrodė, kad per mažai tos paramos davė, kažkas iš vis nedavė. Tai tų temų yra tokių rezonuojančių visuomenė labai daug ir labai, labai nedidelė brandų dalis. Iš tiesų, ir ypač, kai mes, sakykime, karą gal šiuo atveju padėkime šalį, bet kitais klausimais, kurie keltų ir apie tai kalbėtų. Vat, išsigandau, nepatogu, mano ne visa auditorija supras. Ko? Čia trūksta? Tai, čia, žinai, labai geras žodis dabar yra tavo ne visa auditorija supras. Tai visada tai, ką tu sakysi, ne visa auditorija supras ir ne visa auditorija pritars. Bet ar reikia ieškoti to pritarimo? Ar reikia ieškoti pritarimo? Ar, nežinau, Giedriu, tu man visada patinka tavo laidos, arba ar man visada patinka tavo pašnekovai. Galbūt aš galiu sutikti su kažkuo, ar ne, bet aš atėjau čia į laidą ir aš tavim bendrauju, ar ne, aš vartoju, aš žiūriu ir panašiai. Tai taip ir su prekių ženklais. Nebūkime, nenorėkime patikti. Žinokime, ką mes norim patikti, kokiam konkrečiam galbūt vartotojui, kokią konkrečią problemą tu sprendi, o kiti žmonės tave stebės ir spręs, ar tu esi įdomus. Ir patys spręs tave vartoti, ar ne. Bet man atrodo, kad aš sutinku su tuo, ką tu sakai, bet man atrodo, kad tiesiog prekiniai ženklai pas mus, ir ypač jeigu mes kalbam apie lietuviškus prekinius ženklus Lietuvoje, tai jie išsigasta to, kad visuomenė gali juos pasmerkti, kad gali netaip suprasti, kad gali nusisukti arba pakritikuoti, parašyti komentarą kokį nors netokį. Ir čia gaunasi ta vat stigma, kuri įjungia stop raudoną mygtuką, ten kitas iki ir valdybose, ar komunikacijos vadovų lygmenį, ir tada geriau nieko nedaryti, negu būti su pozicija. Taip, arba, čia visiška tiesa, arba daryti taip, kaip daro visi. Ir būti saugiam. Ir va taip gimsta reklamos šiukšlės. Kas tos reklamos šiukšlės? Tai yra komunikacija, turinys, reklama, kuri nemezga pokalbio su tavim. Tai yra, tu ją paskaitėjai ir, nu taip, nu kas dabar? Nu pasakė, pirk, nepirk, dabar, ne dabar, ar gražus, ne? Gražus, negražus. Gražus, negražus. Taip. Bet tu šiukšlių labai daug aplink mus yra. Nu taip, atsidarius ekraną iš kart 5 arba 6, o gal ir dar daugiau. Tai jeigu mes šiukšlynus fizinė prasme daugiau mažiau Lietuvoj tvarkomės, miškuose gal nelabai sekasi, bet tuos jau bendruosius, tai kažkaip europinių pinigų pagalba sintetinam. Tai su šito turinio šiukšliam blogai.
jų yra. Ir mes jas patys kuriam, patys sekdami va tą lėkimo kultūrą, mes patys jas iš tikrųjų ir kuriam. Jų yra gerokai per daug ir jeigu mes nepraleistumėm progos patylėti, ką kalbėjom laidos pradžioje, ar ne, jų būtų tikrai mažiau. Ir tos šiukšlės jos trukdo mums, na, jos trukdo iš tikrųjų gyventi ir visada, kai kažkas tai trukdo, atsiranda alternatyvos. Ir tos alternatyvos galbūt, ar ne, veda į kitą media miksą, pavyzdžiui, išeiti iš digitalo, išeiti iš socialo kažkam, arba biudžetus truputėlį, ar ne, sumigruoti į kitą. Galbūt tradicinėje medijoje, apie tai kalbėsiu, Social Managers, Social Media Managers Day, trečiadienį, tokia ir bus mano tema iš tikrųjų. Ar rinkodaros biudžetai kraustosi į tradicinės medijas. O jie kraustosi dėl, paatvirauk, ar jie kraustosi dėl to, kad social media šiukšlynas per didelis? Vienas iš, ieško brandai švaresnės erdvės pokalbiui. Ar ne švaresnės erdvės ten, kur nebūtų konkurencijos. Bet ten reklama. Kokia ten švarumas? Ten yra blokai. 20 minučių reklamos. Tai... Jo, bet per tada, kai mes žiūrim vieną reklamą, mums rodo tik vieną reklamą. O kai mes atsidarom kažkieno tai portalo ekraną, mes ten matom šešias iš karto. Ar ne? Smugiuojančias, tokias įkvepiančias arba kažkokias, nežinau. Mėlyžinių radio klausytojai, nerealu, bet mano 20 minučių ištiksėjo. Čia studijoje buvo Lina Vigraitė, agentūros Dear Problem vadovė. Dear Problem. Dear Problem. Išmokau ištarti gražiai ir sklandžiai, mane mokė prieš laidą Lina šitą pavadinimą ištarti. Man atrodo, kad mes... Pagrėbėm labai nedaug, bet vis dėlto pakabinom pakankamai giliai. Aš tikiuosi, kad jums pokalbis patiko. Lina, ačiū tau, kad buvai. Ačiū labai. Tie, kas nespėjo šitą laidą atražinių radio archyvę, ten jau šimtai, du šimtai, netgi daugiau laidų. Aš dėkoju jums, kad klausėte. Čia buvo Giedrius Juozapavičius ir rinkodaros guru. Susitiksime po savaitės. Rinkodaros guru.